daugybė pažangių technologinių sprendimų iSolutions taip pat didina našumą. Dėl Harvest Smart funkcijos automatiškai nustatomas idealus javų padavimų greitis. Galiu nustatyti didžiausią galią arba mažiausius nuostolius ir kaskart džiaugtis didesniu našumu. AutoTrack automatinio vairavimo sistema padidina pjūties našumą iki maksimalaus ir palengvina technikos valdymą. Harvest Dock funkcija automatiškai renka duomenis apie javų derlių, drėgmės lygį ir pjūties našumą. Dėl JD Link funkcijos aš visuomet žinau naujausią informaciją, galiu priimti faktais paremtus sprendimus ir taip padidinti pjūties našumą.